Tiesos akibrokštai. Sveiki šitą sabatą ir pradėkim tada nuo klausimo, kurį ne vienas man žmogus yra davęs ir ne vieną kartą. Let's begin answering a question. Pavyzdžiui, protestantai naudoja tokį argumentą. Protestants usually employ an argument. Norėdami įrodyti, kad antro kanono knygos nėra įkvėptos. Trying to prove that the second canon books are not inspired. Čia mes savo grupę atsimint aptarinėjom to adventisto, reiškia, įžvalgas apie Juditos knygą. And as you may remember, we discussed the argument of the Adventist about the book of Judith. Aš siūlau šiandien pasimokyti, kaip galima atsakyti protestantams, o taip pat žydų ortodoksams, kurie naudoja šitos argumentus prieš antro kanono knygas. Today we'll try to see how we can argument against their position and show that the second canon is against the Adventists, against Judaists, some Judaists that claim that the second canon is not inspired. Gerai, visų dabar antro kanono knygų mes nespėsim, nepaliesim. We will not be able to touch on all of the second canon books. Kadangi apie Juditos knygą kalba išėjo. And because we have already talked about the book of Judith. Tai paimkim pagrindinius du argumentus, kuriuos naudoja prieš Juditos knygą. Then let's take two main arguments that are employed against the book of Judith. Pirmas argumentas – moralinis. The first argument is the moral argument. Jis sako, amorali knyga. It says that it is an amoral book. Nes Judita meluoja generolui Holoferui. Because Judith lies to General Holofer. Kad galėtų jį nužudyti. So that she could kill him. Kad būtų aiškiau, apie ką kalbame, mes paskaitykim tą vietą, kad būtų suprantama. And to make it more clear about what it is talked about here, let's read that book. Taigi bus Juditos 11 skyrius. And it is Judith's 11th chapter. Nuo 5 iki 19 eilutės. From the 5th to the 19th verses. Priimk savo vergę žodžius, atsakė Judita. Leisk savo tarnaitį kalbėti tavo akivaizdoje. Savo viešpačiu šią naktį nemeluosiu. Čia jinai kalba Holofernui. Ir jeigu seksi iki galo savo tarnaitį žodžius, Dievas įvykdys šitą per tave ir mano viešpačiui pasiseks sėkmingai atlikti savo užmojį. Tai gyvuoja viso žemės karalius Nebukadnecaras, kurį pasiuntė tave įvesti tvarką visiems, kas gyvas. Tai gyvuoja jo galybė, juk ne tik žmonės tavo dėka jam tarnauja, bet ir laukiniai gyvuliai ir galvijai ir padangių paukščiai per tavo jėgą gyvens Nebukadnecaro jo namams. Iš tikrųjų mes girdėjome apie tavo išmintį bei proto įžvalgumą ir visame pasaulyje žinoma, kad visoje karalystėje tu esi geriausias, labiausiai patyręs ir žiniausias karyboje. Mes taip pat girdėjome Achiorą pasakojimą apie jo kalbą, jūsų karo taryboje, ką jis pasakė, nes betulyje žmonės jo pasigailėjo ir jis papasakoja visą, ką buvo jums įsakęs. Todėl viešpat ir valdoja, paisyk jo patarimo ir turėk širdyje, nes tai tiesa. Iš tikro, mūsų tauta negali būti nei nubausta, nei kalavijų nugalėta, jeigu ji nenusideda savo Dievui. Bet dabar, kad mano viešpats nebūtų nugalėtas ir jo užmojis nebūtų paverstas niekais, ištiks jos mirtis, nes jos yra užgriuvusi nuodėmė, kurią jie supykdė savo Dievą, darydami kas bloga. Kadangi jų maisto atsargos įsibaigusios ir vanduo beveik išdalytas, jie sumanė pjauti savo gyvulius, bet to jie nusprendė vartoti maistui visą, kad Dievas jiems yra uždraudęs valgyti. Jie nutarė suvartoti javų pirmienas, vyno ir aliejaus dešimtines, kurias buvo pašventi ir atidėję kunigams, tarnaujantiems mūsų Dievo akivaizdoje Jeruzalėj, nors tai nėra teisėti ne vienam iš paprastų žmonių tos daiktus net rankomis paliesti. Kadangi net Jeruzalėje žmonės tai daro, buvo įsiusti ten pasiuntiniai, kad praneštų leidimą iš seniūnų tarybos. Ta diena, kai pasieks jos atsakymas ir jie ims pagal ją elgtis, jie bus atiduoti tau sunaikinti. Taigi aš, tavo vergė, visą tai sužinojusi, pabėgau nuo jų. Dievas atsiuntė mane įvykdyti su tavim žygius, kurie nustebins visą pasaulį, kur tik žmonės apie juos išgirs. Tavo tarnaitė iš tikrųjų yra pamaldi ir tarnauja dangaus Dievui naktį ir dieną. Dabar mano viešpatie aš pasiliksiu pas tave, bet kiekvieną naktį tavo tarnaitė išeis į slėnį,
melstis Dievui, kad man pasakytų, kada jie bus įvykdę savo nuodėmes. Tada aš ateisiu pranešiu tau, o tu leisiesi į žygį su visa savo kariuomenė. Nė vienas jų nepajėgs to priešintis. Aš vesiu tave per Judėją, kol pasieksi Jeruzalę ir pastatysiu tavo sostoje viduryje. Tu suginsi juos kaip avis, kurios neturi piemens, net šuo nesurks ant tavęs. Tai man buvo pasakyta iš ankstinių numatymų, man buvo pranešta ir aš buvau pasiusta tau pasakyti. Ir 20 eilutė sako, jo žodžiai patiko Holofernui ir visiems jo tarnams, jie žavėjosi šimindį ir sakė, nuo vieno žemės galo nėra kitokios tokios moters. Then Judith said unto him, receive the words of thy servant, and suffer thine handmaid to speak in thy presence, and I will declare no lie to my Lord this night. And if thou wilt follow the words of thine handmaid, God will bring the thing perfectly to pass by thee, and my Lord shall not fail of his purposes. As Nebuchadnezzar, king of all the earth, liveth, and as his power liveth, who hath sent thee for the upholding of every living thing, for not only men shall serve him by thee, but also the beasts of the field, and the cattle, and the fowls of the air shall live by the power under Nebuchadnezzar and all his house. For we have heard of thy wisdom and thy policies, and it is reported in all the earth that thou only art excellent in all the kingdom, and mighty in knowledge, and wonderful in feats of war. Now, as concerning the matter which Ahir did speak in thy counsel, we have heard his words. For the men of Bethulia saved him, and he declared unto them all that he had spoken unto thee. Therefore, O Lord and Governor, respect not his word, but lay it up in thine heart, for it is true. For our nation shall not be punished, neither can sword prevail against them, except they sin against their God. And now that my Lord be not defeated and frustrate of his purpose, even death is now fallen upon them, and their sin hath overtaken them, wherewith they will provoke their God to anger, whensoever they shall do that which is not fit to be done. For their victuals fail them, and all their water is scant, and they have determined to lay hands upon their cattle, and purpose to consume all those things that God hath forbidden them to eat by his laws, and are resolved to spend the first fruits of the tenths of wine and oil, which they have sanctified and reserved for the priests that serve in Jerusalem, before the face of our God, the which things it is not lawful for any of the people so much as to touch with their hands. For they have sent some to Jerusalem, because they also that dwell there have done the like, to bring them a license from the Senate. Now when they shall bring them word, they will forthwith do it, and they shall be given to thee to be destroyed the same day. Wherefore I, thine handmaid, knowing all this, am fled from their presence, and God hath sent me to work things with thee, whereat all the earth shall be astonished, and whosoever shall hear it. For thy servant is religious, and serveth the God of heaven day and night. Now therefore, my Lord, I will remain with thee, and thy servant will go out by night into the valley, and I will pray unto God, and he will tell me when they have committed their sins. And I will come and shew it unto thee, then thou shalt go forth with all thine army, and there shall be none of them that shall resist thee. And I will lead thee through the midst of Judea, until thou come before Jerusalem, and I will set thy throne in the midst thereof. And thou shalt drive them as sheep that have no shepherd, and a dog shall not so much as open his mouth at thee. For these things were told me according to my foreknowledge, and they were declared unto me, and I am sent to tell thee. Then her words pleased Holofernes and all his servants, and they marveled at her wisdom. Taigi, kaip matote, jinai manipuliuoja tuo idiotu Holofernu. And so she, as you can see, she manipulates with the idiot Holofernes. Kalba tai, ką jis nori išgirsti. She speaks the words that Holofernes wants to hear. Galiausiai prasideda situacija vystytis taip, jinai nugirdo Holoferną. And finally what happened is that she heard Holofernes. Paskaitysiu 12 skyrių Juditos. I will read the Judith's 12th chapter. Nuo 16 iki 20 eilutės. From the 16th to the 20th verses. Judita įėjo ir atsilošė ant jų, žiūrint į ją, Holofernui pamyšo širdis. Jis degė geismu, nes susieiti su ją buvo laukęs progos nuo tos dienos, kai pamatė pirmą sykį. Išgerk, linksminkis su mumis, tarė Holofernas. Iš tikrųjų išgersiu mano viešpatį, atsakė Judita, nes šiandien maloniausia visa mano gyvenimo diena. Paėmusi valgius, kuriuos tarnaitė buvo paruošęs, įvalgė ir gėrė akivaizdui. Holofernas buvo taip sužavėtas, kad išgėrė tiek daug vyno, kiek niekada savo gyvenimo nebuvo per vieną kartą išgėręs.
Now when Judith came in and sat down, Holofernes, his heart was ravished with her, and his mind was moved, and he desired greatly her company, for he waited a time to deceive her from the day that he had seen her. Then said Holofernes unto her, Drink now, and be merry with us. So Judith said, I will drink now, my lord, because my life is magnified in me this day more than all the days since I was born. Then she took and ate and drank before him with her maid had prepared, what her maid had prepared. And Holofernes took great delight in her and drank more wine than he had drunk at any time in one day since he was born. Ir kas vyksta toliau? And what takes place further? 13 skyrių antroji eilutė sako. In the 13th chapter, 2nd verse. Taigi viena Judita buvo palikta palapinėje su Holofernu tysančiu savo lovoje, nes jis buvo mirtinai girtas. And Judith was left alone in the tent, and Holofernes lying alone upon his bed, for he was filled with wine. Ir šitas pats skyrius 13 nuo 6 iki 9 eilutės. And this very same chapter from the 6th to the 9th verses. Nuėjusi prie lovos atramos Holoferno galvūgalyje, ji nusiėmė ten kabojusi jo kalaviją, priėjo arčiau prie lovos, pagrėbė už plaukų ir tarė, duok man jėgų šiandien viešpatie Izraelio Dieve, tai iš visų jėgų 2 sykius smogė į kaklą ir nukirto jam galvą. Nurytusi kūną nuo lovos, ji nutraukė tinklelį nuo lovos atramų, tai nedelsdama išėjo ir padavė Holoferno galvą tarnaitei. Then she came to the pillar of the bed which was at Holofernes' head, and took down his fortune from thence, and approached to his bed, and took hold of the hair of his head, and said, Strengthen me, O Lord, God of Israel, this day. And she smote twice upon his neck with all her might, and she took away his head from him, and tumbled his body down from the bed, and pulled down the canopy from the pillars, and anon after she went forth, and gave Holofernes his head to her maid. Ir dabar žiūrėkit, protestantai ką iš šito siužeto bando išpešti. And what do the Protestants try to get out of these contents? Sako, iš tiesų Holofernas buvo Izraelio priešas. They say that the Holofernes was actually the enemy of Israel. Tačiau Judita elgėsi su juo negarbingai, juo manipuliavo ir jį apgaudinėjo, kad nužudyti. But Judith acted manipulatively with him and manipulated him to kill him. O tai bla bla bla, nemoralu, jeigu nemoralu, tai negali būti Dievo įkvėpta tokia knyga ir panašiai. And then they say that then this is amoral, and if this is not moral, then this book cannot be inspired. Ką mes į tai? And what do we answer to this? Tai mes paimkim tada pirmą kanono Biblijos knygas. Let's take the books of the first canon. Ir parodykim protestantam tas vietas, kur Biblijos veikėjai, žydai, meluodavo dėl savo tautos interesų, apgaudinėdavo. And let's read those parts of the text where the Jews were lying and trying to push forward their own interest. Kad išsaugotų arba savo, arba kito žmogaus, arba visos tautos gyvybę. In so doing, saving their own or their nation's health. Ir tada paklauskim, jeigu Juditos knyga tada dėl šito melo yra nekanoninė, tai tada Tora turi būti nekanoninė, betgi protestantai ją pripažįsta kaip kanoninė. And if this is the case, then if they claim that the Judith's book is not inspired because there are lies there, then the Torah also should, by this logic, be also not inspired because there are lies there also. Atverskim jiem Išėjimo knygos 1 skyrių. And let's see Exodus chapter 1. Ir paskaitykim jiem nuo 15 iki 21 eilutės. And let's read from the 15th to the 21st verses. Egipto karalius įsakė hebrajų pribuvėjams, kurių viena vadinosi Šifra, kita Puva, pašauktos prie hebrajų moterų gimdymo, žiūrėkite, kas gims. Jei sūnus, nužudykite jį, bet jei duktė tegyvena. Tačiau pribuvėjas bijojo Dievo ir nevykdė Egipto karaliaus įsakymą, bet palikdavo berniukus gyvus. Egipto karalius tai sužinojęs pasišaukė pribuvėjas, su joms tarė, kodėl jūs nevykdote įsakymą ir paliekat berniukus gyvus. Pribuvėjas atsakė faraonui, hebrajų moteris netokios kaip egiptietis, jos stiprios ir pagimdo prieš pribuvėjai ateinant. Todėl Dievas darė gerą pribuvėjams, tauta gausė ir pasidarė labai galinga. Then the king of Egypt spoke to the Hebrew midwives, of whom the name of one was Shifra and the name of the other Puah. And he said, when you do the duties of a midwife for the Hebrew women, and see them on the birthing stools, if it is a son, then you shall kill him,
But if it is a daughter, then she shall live. But the midwives feared God and did not do as the king of Egypt commanded them, but saved the male children alive. So the king of Egypt called for the midwives and said to them, Why have you done this thing and saved the male children alive? And the midwives said to Pharaoh, Because the Hebrew women are not like the Egyptian women, for they are lively and give birth before the midwives come to them. Therefore God dealt well with the midwives, and the people multiplied and grew very mighty. Štai ką turim, dvi pribuvėjas manipuliuoja faraonu ir jam meluoja dėl savo tautos interesų. And so we see that we have two midwives that are lying and trying to, by this lie, save the interests of their nation. Klausimas protestantams apie jų logiką, jeigu iš vis tokia turi. And then we ask the Protestants, according to their logic, even if they have any kind of logic. Kodėl pribuvėjas meluoja ir apgaudinėja faraoną, čia gerai, čia kanoninė, bet kai Judita meluoja apgaudinėja Holoferną, čia jau nebe kanoninė, nemoralu. Why is it the case that when the midwives are lying and fooling and manipulating Pharaoh, this is canonical and this is approved as inspired, but when Judith does the same thing, then it is somehow not inspired? Tai yra koks dirbtinis argumentas, nes tas argumentas tiktų tada taikyti ir kanoniniam knygam, pirmo kanoną. It just shows that the Protestants have made up a very artificial argument, because their argument can also fit not only for the second canon, but also perfectly for the Torah. Gerai, važiuojam toliau, Jozės antras skyrius. Let's see Joshua 2nd chapter. O juk Jozė jiems kanoninė knyga, jie pripažįsta, kad Dievo įkvėpta knyga. And the Protestants also say that the book of Joshua is a canonical book, is a book inspired by God. Tuo tarpu Jozės knygai nuo 1 iki 14 eilutės paskaitykim, kas rašoma. But let's read what is written in Joshua 2nd chapter from the 1st to the 14th verses. Jozė, Nūno sūnus, slaptai išsiuntė iš Šitimo du žvalgus, įsakydamas, eikite ir apžiūrėkite kraštą ir Jerichą. Juodu atėjo į paleistuvės Rahabos namus ir ten nakvoja. Buvo pranešta Jericho karaliui. Naktį atėjo du vyrai iš Izraelio vaikų išžvalgyti kraštą. Jericho karalius nusiuntė pas Rahabą pasiuntinius, įsakydamas, išduok vyrus, kurie yra tavo namuose, nes yra žvalgai. Moteris abu vyrus paslėpusi tarė, tiesa, vyrai buvo atėję pas mane, bet aš nežinojau, iš kur jie. Prieš uždarant vartus temstant, tie vyrai išėjo. Aš nežinau, kur jie nuėjo. Skubiai vykitės juos, gal dar pavysite. Ji buvo užvedusi juos ant stogo ir paslėpusi po nemintais linais, kur ten buvo. Jericho vyrai vijosi juos Jordano keliu iki Brastos. Kai tik persekiotojai išėjo, vartus užrakino. Jiems dar neatsigulus, jų užlipo pas juos ant stogo ir tarė, aš žinau, kad Viešpats jums atidavė šitą šalį. Mūsų apėmė siaubas dėl jūsų ir visi krašto gyventojai nusiminė. Mes girdėjom, kaip Viešpats jums išeinant iš Egipto išdžiovino prieš jūs Raudonosios jūros vandenį ir ką jūs padarėte abiem Amoritų karaliams anapus Jordano, Sihonui ir Hogui. Ir juos visai sunaikinote, tai išgirdę įsigandom ir netekom drąsos. Viešpats jūsų Dievas ir dangaus ir žemės Dievas. Dabar prisiekite man Viešpačiu, kad jūs pasielgsit su mano tėvo namais, taip kaip aš pasielgiau su jumis ir duokite man tikrą ženklą. Kad paliksite gyvus mano tėvą, motiną, brolius, seseris ir visus, kurie jums priklauso ir išgelbėsite mūsų gyvybę. Žvalgai atsakė, tai ištinka mūsų mirtis jūsų vietoje, jei neišduosi mūsų, tai kaip Viešpats mums atiduos šitą šalį, mes gerai teisingai pasielgsim su tavim. Tada Rahaba nuleido jos virvę pro langą, nes įgyveno miesto mūro sienoje. Now Joshua the son of Nun sent out 2 men from Acacia grove to spy secretly, saying, go view the land, especially Jericho. So they went and came to the house of a harlot named Rahab and lodged there. And it was told to the king of Jericho, saying, behold, men have come here tonight from the children of Israel to search out the country. So the king of Jericho sent to Rahab, saying, bring out the men who have come to you, who have entered your house, for they have come to search out all the country. Then the woman took the 2 men and hid them. So she said, yes, the men came to me, but I did not know where they were from. And it happened as the gate was being shut, when it was dark, that the men went out. Where the men went, I do not know. Pursue them quickly, or you may overtake them. But she had brought them up to the roof and hidden them with the stalks of flax which she had laid in order on the roof. Then the men pursued them by the road to the Jordan, to the forts. And as soon as those who pursued them had gone out, they shut the gate. Now before they lay down, she came up to them on the roof and said to the men,
I know that the Lord has given you the land, that the terror of you has fallen on us, and that all the inhabitants of the land are faint-hearted because of you. For we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you when you came out of Egypt, and what you did to the 2 kings of the Amorites who were on the other side of the Jordan, Sihon and Og, who you utterly destroyed. And as soon as we heard these things, our hearts melted, neither did there remain any more courage in any one because of you, for the Lord your God, He is God in heaven above and on earth beneath. Now therefore I beg you, swear to me by the Lord, since I have shown you kindness, that you will also show kindness to my father's house, and give me a true token, and spare my father, my mother, and my brothers, my sisters, and all that they have, and deliver our lives from death. So the men answered her, Our lives for yours, if none of you tell this business of ours. And it shall be, when the Lord has given us the land, that we will deal kindly and truly with you. Then she led them by a rope through the window, for her house was on the city wall, she dwelt on the wall. Taigi Rahaba meluoja atviru tekstu. And so Rahab lies openly. Jericho kariam jinai pameluoja, kad tie žvalgai jau seniai išėję, vykitės. And to the soldiers of Jericho it is lied that those men are long gone. Nors jinai juos paslėpusi namuose laiko. Even though she had hid them in her own house. Kodėl Rahaba meluoja dėl savo tautos interesų ir čia vis dėlto kanoninė knyga, tuo tarpu Judita meluoja dėl savo tautos interesų. Čia bus nekanoninis pameluoja, matot. And why is the case that when Rahab lies for the interest of her nation, it is a canonical book, but when Judith does the same thing, it is no longer canonical. Kadangi tai yra dvigubai standartai, rodo, kad jų tas argumentas yra dirbtinis. And because these are obvious double standards, it just shows that their argument is artificial. Tiesa yra ta, kad Biblija tokią doktriną mums pateikia. And the truth is that the Bible shows us such a doctrine. Jeigu reikalinga išgelbėti savo kito žmogaus gyvybės, gali meluoti. If you need to save your own or your close ones or your relative's life, you can lie. Gyvybės gelbėjimui galima ir pameluoti. Trying to save another life, one can lie. Nereikia idiotiškai pasakyti tiesą ar būti nužudytam ir žudyta tavo artimieji, kad būtų. Nes meluot, matot, negalim. No one needs to be idiotically killed because someone just spilled out the truth. No one needs such a dumb-headed thing. Biblijos moralė nėra kietakaktiška, ji lanksti. And the morality of the Bible is not a stiff morality, but a hard-headed morality, but a morality that finds its way through various circumstances. Jos pagrindinis tikslas saugoti savo ir kitų gyvybės, sveikatą, turtą, garbę. And its main goal is to save one's own and others' life, property and dignity. O ne bukai atkartot faktą, kad paskui būtum nužudytas. And it is not the case that the Bible teaches us to be hard-headed and dumbly state facts and then be killed in the process. Gerai, kitas argumentas iš Juditos knygas, kurį mėgsta duoti protestantai. And the other argument from the book of Judith. Atsimenat grupiai, kur tas adventistas protestantas, kur patikė argumentus prieš Judės, pirmų numerių šitą argumentą patikė. And as you remember when we discussed in the group that this argument was used by the Adventists as the first one. Jie labai jo patenkinti ir jaučiasi labai stiprus dėl to. And they are very proud of that argument and they feel themselves very strong. Tai bus Juditos 1:1. This will be Judith 1:1. Skamba taip ta eilutė. Tai buvo 12 Nebukadnecaro valdžiusio Asirus didžiajame Ninevės mieste karaliavimo metai. In the 12th year of the reign of Nebuchadnezzar, who reigned in Nineveh, the great city, in the days of Arphaxad, which reigned over the Medes and Ecbatana. Protestantai sako. The Protestants say. Nebukadnecaras, Babilono karalius. That Nebuchadnezzar, the king of Babylon. Istoriškai žinom, kad valdyti pradėjo maždaug 605 metais prieš mūsų erą.
We know that historically he started to rule in 605 BCE. Taip, tai istorinis faktas, 605 metai prieš mūsų erą. And this is a historical fact. This Mes su to was sutinkam. actually the case, yes. O Ninevės miestas, Asirijos sostinė, žlugo truputį anksčiau, buvo sugriauta 612 metais prieš mūsų erą. But the city of Nineveh, the capital of Assyria, was destroyed earlier in 612 BCE. Taigi maždaug 7 metai iki to, kai Ninevė buvo sugriauta, kol dar Nebukadnesaras netapo karaliumi. And so it means that 7 years until Nebuchadnezzar became king. Tai sako, didžiulis istorinis netikslumas Juditos 1.1. And it is then said that in the Judith 1.1 there's a huge historical mistake. O jeigu istorinis netikslumas, tai negali būti Dievo įkvėpta, juk Dievasgi negali daryti istorinių klaidų, sako jie. And so they say that if there's a historical mistake, then it cannot be inspired because God does not make historical mistakes. Čia dabar dėmesio pasakysiu, kaip galima paaiškinti šitą dalyką. Now, attention, I will explain how can this be explained. Kaip visat protestantai Bibliją labai paviršutiniškai žiūri, tekstelį įsitraukia vieną ir viskas ir džiaugiasi, patenkinti kaip durnius geležėlį radęs. And so the Protestants are usually discuss the text in a very surface level manner and just pull out various lines and act as if they have found gold. Pirmiausia, užduokim klausimą. Yra žmogaus vardas, taip? First, let's ask them a question. Arba valdovo vardas. There is the name of a person or there is the name of a king. O ar tik vienas vienintelis žmogus gali tą vardą turėti? But is it the case that only that one person can have such a name? Dabar Anglijos karalius Karolis Čarlzas. And for example, the contemporary king of England, King Charles. Pasižiūrėkit Britų istoriją, pažiūrėkit, kiek ten karalių Čarlzų buvo. But you just need to look at the history of the Brits and you can see how many kings the English had that carried the name Charles. Arba krikščionys atsiverčia Naująjį testamentą savo. Or maybe the Christians open their New Testament. Yra vardas Jonas. There is the name John. Vienas Jonas buvo, kur Jėzų krikštijo, neva, ir kitus. The one was John the Baptist. Kitas Jonas buvo apaštalas Jonas. The other was John the Apostle. Dar vienas Jonas buvo Morkus evangelistas, antras vardas jo Jonas. And the other was the one that wrote the Gospel of Matthew. His second name was John. Kaip žinot, jeigu yra žmogaus vardas, tai turi ne vienas, gali daug žmonių turėti, kažkokią tai dalis žmonių tą patį vardą turi. And if you know, it is the case that if there is a name, not only one person can carry it. Ir paklauskim protestantų tada, pavelnių, iš kodėl jūs manot, kad čia būtent apie tą Nebukadnesarą, Babilonijos karalių, kalbą, apie kurį rašo Jeremijas ir Danielius? And why do you think, and we can ask the Protestants, why do you think that the Nebuchadnezzar that is mentioned in the book of Judith is the same Nebuchadnezzar that is mentioned in the books of Jeremiah or Daniel? Čia ne apie Babilono karalių, bet apie Asirijos karalių kalbą. The book of Judith talks about the king of Assyria, not the king of Babylon. Pirmas skyrius 7 eilutė. Judith's first chapter, 7th verse. Tada Asirų karalius Nebukadnesaras įsiuntė pasiunius pas visus Persijos gyventojus. Then Nebuchadnezzar, king of the Assyrians, sent unto all that dwelt in Persia. Ne Babiloną, bet Asirijos karalius. And we see that this Nebuchadnezzar is the king of the Assyrians. Praktiškai kiekvienas žydas Juditos laikais. And practically every Jew in the times of Judith Tikrai buvo susipažinęs tiek su Danieliaus, tiek su Jeremija pranašystėm. Practically all were well familiar with the prophecies of Daniel and of Jeremiah. Ir puikiai žinojo, kad Nebukadnesaras aprašytas Danielius ir Jeremija yra Babilonijos karalius. And they perfectly knew that the Nebuchadnezzar that is mentioned in the books of Daniel and Jeremiah is the king of Babylon. Visi tą žino ir tada žinojo.
And everybody knows that, and this was a well-known fact in those times. Bet jeigu čia raštas tai Nebukadnecaras Asirijos karalius, tai čia kalbama ne apie Babiloną, o Asirijos karalių Nebukadnecarą. But when it is talked about the Nebuchadnezzar in the book of Judith, then it's talked about the king of the Assyrians. Dar daugiau, Juditos knyga kalba. And even what is more, the book of Judith talks about ne apie Nebukadnecaro laikus Babilono karaliaus. Not about the king of Babylon. Nei apie 612 metus prieš mūsų erą, nei apie 605 metus prieš mūsų erą. And it does not talk about the times of 612 BCE or 605 BCE. Juditos knyga kalba apie daug vėlesnį laiką, gerų šimtmečių vėlesnį laiką. But the book of Judith talks about times that are much later. Kalba apie įvykius, apie laikotarpį vykusius ne tik tai, kad po žydų išvarimo į Babilono nelaisvę, bet po žydų grįžimo iš Babilono nelaisvės ir net šventyklos atstatymo. And the book of Judith talks about those times, not only that were after the Jews had returned from Babylon, but even at those times when they had rebuilt the second temple. Ir dabar parodykim tekstą iš Juditos protestantam, apie kokius čia laikus kalba. And let's show to the Protestants about what times it is talked about in the book of Judith. Juditos 5 skyrius. Let's see Judith's 5th chapter. Nuo 17 iki 19 eilutės. From the 17th to the 19th verses. Atkreipkite dėmesį, kalbama būtuoju laiku. And take account that it is talked about a past time. Reiškia, Juditos, kada vyko Juditos laikai, tie įvykiai, apie kuriuos čia bus kalbama, buvo jau praėję, seniai vykę. And it means that when this is talked in the past time, kalba apie žydus. It is talked about the past time, it means that these are past events. Taigi nuo 17 iki 19 eilutės. And so let's read from the 17th to the 19th verses. Kol nenusidėjo savo dievui, jie gyveno puikiai, nes su jais buvo Dievas, kuris nekenčia nedorybės. Bet nukrypę nuo kelio, kurį jis buvo nužymėjęs, jie, tai yra žydai, be perstojo buvo vis labiau ir labiau kamuojami dažnų karų ir galop išvaryti į svetimo krašto nelaisvę. Jų Dievo šventikla buvo sulyginta su žeme ir visi miestai užimti priešų. O dabar jie sugrįžo pas savo Dievą ir pagrįžo iš tų vietų, į kurias buvo nublokšti. Jie atgavo Jeruzalę, kur stovi jų šventovė ir įsikūrė aukštumų srityje, nes ji buvo neapgyvendinta. And whilst they sinned not before their God, they prospered, because their God hated iniquity was with them. But when they departed from the way which he appointed them, they were destroyed in many battles very sore, and were led captives into a land that was not theirs, and the temple of their God was cast to the ground, and their cities were taken by the enemies. But now they are returned to their God, and are come up from the places where they were scattered, and have possessed Jerusalem, where their sanctuary is, and are seated in the hill country, for it was desolate. Taigi kalba apie įvykius, kada žydai sugrįžo iš Babilono nelaisvės, atstatė Jeruzalę ir atstatė šventyklą netgi savo. And so in the book of Judith is talked about the times where the Jews had returned from the Babylonian captivity and they had already rebuilt Jerusalem and the temple. Taigi apie įvykius gerokai po 538 metų prieš mūsų erą. And so these are events that are much later than 538 BCE. Taigi apie šimtmetis nuo Babilono tapimo, nuo Nebukadnezaro tapimo Babilono karalių. And so about 100 years after the king of Babylon, Nebuchadnezzar, reigned. Čia dabar būtų įdomus dalykas, kalbant su protestantais. And here there would be an interesting thing when we would talk with the Protestants. Jie pradėtų žviegt. They would start to scream. Sakytų, bet juk Asirijos valstybė nustojo egzistuoti dar iki Nebukadnezaro tapimo Babilono karalių. But the state of Assyria ceased to exist before the king of Babylon reigned. Ji buvo užimta, pavergta, Ninevė sugriauta, ar nebėra tos valstybės.
it was conquered, destroyed, and Nineveh was plundered. Tai kaip gali gerų šimtmečių po to Asirijos karalium būti dar kažkoks Nebukadnesaras kitas? And how can it be then the case that 100 years later, some kind of king of Assyria, Nebuchadnezzar, will be present? Tada būtinai to protestant palaikė paklauskim. Then let's ask that Protestant. Ezros knyga, Dievo žodis ar ne? Is the book of Ezra the word of God or not? Ezros pirmo kanono knyga įkvėpta šventos dvasios ar ne pagal juos? Is that book inspired by the Holy Spirit according to them or not? Jie turės protestantai pripažinti, kad taip, mums tai yra šventas raštas įkvėpta ir neklaidinga knyga. And they will have to admit that yes, that book is inspired and has no mistakes. Tada paprašykim, kad jie atsiverstų Ezros knygą. Then let's ask them to see the book of Ezra. Ezros 6 skyrių. Let's see Ezra chapter 6. Paklauskim, apie kokį laikotarpį čia Ezras kalba. And let's ask them about what kind of times is Ezra talking about. Žinoma, apie Ezros laikotarpį atsakys jie. And they will certainly answer us that it is the times of Ezra. Apie žydų išeidinėjimą iš Babilono nelaisvės. About the Jewish returning from the captivity of Babylon. Tai jau tais laikais paklauskim, Asirijos karalystės jau nebeturėjo būti. And so we can ask them that at those times the kingdom of Assyria should not have been present. Jeigu Asirija pagal juos žlugo kaip valstybė dar iki Nebukadnezaro. And if Assyria was destroyed as a state until Nebuchadnezzar. O Ezros laikais tai nebėra net Babilono. And in the times of Ezra there's not even Babylon left. Babilonas užkariautas Medo-Persijos imperijos. Because Babylon is conquered by the Medo-Persian Empire. Tai Asirijos jau niekaip neturi būti. And so Assyria should not exist in any way. Žinoma, protestantai turi sakyti, niekaip. And the Protestants will have to say that yes, there is no way that Assyria should exist. Tada parodykim jam vieną vietą iš šventojo rašto. Parodykim vieną vietą iš šventojo rašto. Tai turėtų būti Ezros 6 skyrius, 22 eilutė. And let's see Ezra's 6th chapter, 22nd and 22nd verse. Ir paskaitykim. Let's read. 7 dienas jie džiaugsmingai šventė neraugintos duonos šventę, nes Viešpats suteikė jiems džiaugsmo ir palenkė į juos Asirijos karaliaus širdį, kad sustiprintų jas Izraelio Dievo namų statyboje. And they kept the feast of unleavened bread 7 days with joy, for the Lord made them joyful and turned the heart of the king of Assyria toward them to strengthen their hands in the work of the house of God. Esdros laikai ir Dievo namų statyba, antros šventyklos atstatymas prasideda. And so the times of Ezra, the times when the rebuilding of the second temple is taking place. Ir Dievas palenkė Sirijos karaliaus širdį, kad padėtų jiems ten statyti. Finansiškai kaip ten. And God turns the heart of the king of Assyria toward them, trying to help them financially or so in other ways. Čia Šeolė esančio Asirijos karaliaus širdį palenkė. Is it the king of Assyria that is in Sheol, whose heart is turned? Va, įkvėpta kanoninė protestantams knyga, kurią jie laiko neklaidingų Dievo žodžių. And so we see that this is the Protestants hold this as an inspired canonical book. Kuris sako, kad Asirija egzistuoja žydams statant antrą šventyklą. In that book it is claimed that Assyria exists when the Jews were rebuilding the temple. Po Babilono nelaisvės egzistuoja Sirijos karalius. And after the captivity of Babylon, there still exists the kingdom of Assyria with the king. Prašau, tai kodėl Asirijos karalium negalėjo būti žmogus vardu Nebukadnezaras? And so why is it the case that the king of Assyria could not have been a person who had the name Nebuchadnezzar? Ir pabrėžia Juditos knyga Asirijos, ne Babilono karalius. And the book of Judith explicitly says that it is a king, this king,
Nebuchadnezzar was the king of Assyria. Ir pabrėžia, kad laikai Juditos knyga aprašomi, kai jau žydai buvo net šventyklą atstatę. And it is said that those times that were in the Judith books were those times after the second temple was rebuilt. Tai reiškia ne Babilono karaliaus laikai, daug vėlesni. Meaning that this was not the times of the king of the Babylon, but much later times. O kanoninė knyga, kurią protestantai pripažįsta, kalba, kad Asirija egzistuoja. And the canonical book, which the Protestants accept as the word of God, says that the king of Assyria exists. A jeigu Asirija egzistuoja, tai kokios sostinės turėjo būti? And then if the king of Assyria is present and the kingdom of Assyria is present, what kind of capital should it have? Ninevė, logiškai. And it should have Nineveh, logically. Taip, 612 metais ji buvo smarkiai apgriauta, bet tai nereiškia, kad jeigu apgriauta, tai viskas į debesosnę. Yes, that Nineveh was plundered in 612 BCE does not mean that it was completely eradicated from the face of the earth. Nu, gerai, antras pasaulinis karas, sugriauta Varšuva praktiškai visiškai. And for example, the Second World War, Warsaw was completely destroyed. Ir ką Varšuva nebesostinė Lenkijos tapo? And does it mean that Warsaw is no longer a capital of Poland? Lenkijos valdžia nerezidavo į Varšuvą. And did the government of Poland did not reside in Warsaw? Rezidavo, tai atsatinėjo po truputį, tvarkėsi. They were there and they were rebuilding it. Tai man matot, koks bandymas dirbtinai surasti kažkokį argumentą. And we see what an artificial try to find out the argument. Žinome iš istorijos vieną tikrą faktą. And we know from history one real fact. Kad kažkokios valstybėlės ar karalystės valdovas. That some kind of little states, little kingdoms king. Labai dažnai mėgsta pasivadinti, suteikti savo karališką vardą, kokią nors praeities žymaus karaliaus užkariautojo didvyrio kažkokio vardu save pasivadinti. And that king of that little state likes to name themselves by giving titles that were used by other more ancient kings. Bet kažkada Asirija buvo Babilono nugalėta, ir jie valdė Nabukadnezoras, kuris buvo ne tik Babilono, bet ir Asirijos jau vyriausias valdovas. But Assyria was once defeated by Babylon and was ruled by the king of Babylon. Tai vėliau Asirijos kažkoks karaliukas, aišku, pasivadino tokio žymaus karaliaus vardu Nabukadnezorą. And then later it can very well be the case that the later king of Assyria called himself in honor of the great king Nebuchadnezzar. Prisikabinti prie vardo. Nabukadnezoras tai vadinasi, čia bus Babilono karalius. And to attach oneself to just a name, Nebuchadnezzar, and meaning that this must be necessarily the king of Babylon. Čia tas pats kaip apie apaštalą Joną. Čia tas, kuris krikštė ir viskas, ir nepripažįstu kitą. And the same case would be that we should call the apostle John the same as the Baptist. Apaštalas Jonas Jėzų krikštė Jordane. To claim that the apostle John was the one that baptized Christ. Kažkas sakys, nu ne, jis nekrikštė, ten kitas, nu kaip Jonas, tai vadinasi jis ir krikštė. But others can start saying that no, the apostle John did not baptize, but then they would argue that say no, they have the name John and means. Bukai toks susispyrimas atrodys, ar ne, labai kvailai. And this would look ill. Tai va protestantų sektos atrodo taip su savo suspyrimu tokiu. And so the Protestant sects remind such a way of trying to artificially make up things. Va, čia trumpai tada apie Juditos knygos. And so this is briefly about the book of Judith. Dar turėjau klausimą, aš dabar tik tai neužsirašęs, pabandysiu iš atminties performuluoti. I have another question, but I do not have it written down, but I will try to remember it from memory. Kokie tie pagrindiniai kabalos postulatai? What are the main postulates of Kabbalah? Kuriuos galim rasti įvairiausių religijų ir įvairiausių dvasinių mokytojų išminčių raštuose. Which we can find in the most different and various and famous
teachings of religious leaders. Kur visų tautų, visų dvasinių kultūrų išminčiai sutarė tose bendruose postulatuose. And what are the postulates with which all the various spiritual traditions agree with? Tai va, apie ezoteriką aš 7 postulatus tokius paminėsiu. And so, what concerns esoteric, I will mention 7 postulates. Pirmas postulatas, The first one is kad būtis, kur mes gyvenam, ką mes matom, tai nėra vienapusiška. That the reality in which we live is not one-sided. Egzistuoja daug tikrovės lygmenų. There exists a multiplicity of levels of reality. Egzistuoja daug būties lygmenų, There exists a manyness of levels of reality, kurie nuosekliai eina vienas po kito, which follow each other one after another, vienas už kito, one before another, vienas virš kito one higher than another, ir vienas iš kito. and one out of another. Paskutinis ir žemiausias tikrovės lygmuo And the last and the lowest level of reality yra šita fizinė, materiali visata, pavadinkim, is the physical and material reality, kuri egzistuoja tokiam erdvė ir laike, kurį mes suprantam, kuriame mes egzistuojam. which exists in such a space and time which we understand. Šitą žemiausią lygmenį galima suvokti kūniškais pojūčiais. And this lowest level can be understood by bodily sensations. Aukštesnių lygmenų jų pojūčiai nebesuvokia, reikia kitokių priemonių. And our sensations do not comprehend the higher levels of reality. Antras postulatas. The second postulate, Kiekvienas būties lygmuo, kiekvienas tikrovės lygmuo every level of reality savo buvimą gauna, arba kitaip tariant, atsiranda iš prieš jį buvusio lygmens aukštesnio. Every level receives its existence, its being from the level that was before him. Ir šitas procesas vyksta, tas būties tekėjimas vienas iš kito. And this process, this coming into being from other beings, Vyksta ne mūsų erdvė ir ne mūsų laike. it takes place in not our space and in not our time. Mūsų erdvė ir mūsų laikas to nepaliečia. Our space and our time does not touch these things. Trečias postulatas. The third postulate, Kiekvienas kilęs būties lygmuo every level of being that was raised, įsitvirtina savo būtent savo realybėj, establishes itself in its own reality, kaip čia pasakius, mistiškai, platoniškai, trokšdamas aukštesnio lygmens, kaip savo idealo. and mystically and platonically trying to reach for that level that is higher than it. Ir šitas troškimas aukštesnio lygmens And this desire for the higher level užprogramuotas jau pačiame atsiradimo impulse. is already inherent in the in the moment of creation of the other level of being. Kuri kilęs būties lygmuo gauna iš jį kildinančio būties lygmens. And that being that becomes receives this desire to reach for higher level, for the higher level, from that being that makes it possible, makes it's coming into being possible. Taigi kiekvienam būties lygmenyje And so in every level of being, egzistuoja dviejų rūšių judėjimai. there exists two ways of movement, two directions of movement. Į išorę, The one is directed into the outside, tai reiškia iš aukštesnio būties lygmuo išteka tolyn, teka žemesnis lygmuo išorėn. meaning that from the higher level of being, the lower level of being flows, Ir į vidų.
And there's then the movement inside. Atgal. A movement of returning. Nes to ištekėjusio tikrovės lygmens atskiri elementai protingos sielos. Because some specific elements of that lower being, of that being that has flown out, turi dvasinį troškimą priartėti prie aukštesnio lygmens, iš kurio jos ir išėjo. Has the spiritual desire to become closer with that level of being from which they originated. Ir grįžti atgal. And to return back. Taigi judėjimas į vidų. And so the movements inside. Du judėjimai, išorė ir vidų. Two movements, inside and outside. Ketvirtas postulatas. The fourth postulate. Kiekvienas būties lygmuo every level of reality, of being, yra už save aukštesnio laipsnių būties lygmens is every level of reality. Atvaizdas ir projekcija. Every level of reality is an image and a projection of the higher level of reality. Kiekvienas tikrovės arba būties lygmuo yra aukštesnio už jį laipsnių būties lygmens arba tikrovės yra atvaizdas ir projekcija. And so every level of being is an image of that higher level, that being that is one level higher than it. Tarp jų yra santykis kaip tarp archeotipo ir atvaizdo. And the relationship between those beings, the level of beings, is as if a relationship between the archetype and the image. Arba pavadinkim tarp originalo ir jo šešėlio. Or we can call it a relationship between the original and its shadow. Šešėlis atvaizdas visada menkesnis už originalą, teisingai. And so the shadow and the image is always less than the original. Net jeigu ant tyriausio veidrodžio atsispindi mūsų fizionomija, and even if we have the clearest mirror on which we are reflected, kur pažiūrėjus vizualiai neatskirsi, kuris tikras, and even if visually you will not be able to discern which one of them is the real one. Bet atvaizdas yra nepalyginti mažiau tobulas už tą originalą. But the image is still several times less than the original. Originalas mąsto, yra laisvas, turi supratimą, turi kažkokius norus, turi valią. The original thinks, it has its will, it has its thoughts. Yra gyvas. It is alive. Atvaizdas neturi viso šitą, jis tik atvaizdas, jis tik imitacija. But the image does not have any of these traits, it is only an imitation. Nei originalo proto, nei originalo valios, nei originalo sąžinės, nei originalo gyvybės neturi, jis tik atvaizdas, šešėlis. And it has no traits of the original, it has no mind, no consciousness, no will, no thoughts. Tai va kiekvienas žemesnis tikrovės lygmuo ir yra va tokiam santykiai kaip šešėlis, kaip atvaizdas su originalu. And so every those levels of being, their relationship between another is as if the relationship between the original and the shadow, the original and the image. Turi tarsi originalo panašumą, bet aišku nuo jo žymiai mažiau tobulas, atsiliekantis, neprilygstantis. And that image is still a sort of a copy of the original. That image is a sort of a copy of the original, but it still does not have the fullest reality of the original. Todėl čia tiksliau būtų netgi kitas įvaizdis, ne veidrodį atspindys. And so there would be another metaphor here. O šešėlis ant žemės. Another metaphor better, as if we are ourselves, and then we have a shadow on the ground of ourselves. Kuris net mūsų bruožų neatspindi. And that shadow does not even reflect our traits in their fullest sense. Kažkokį tik morfologinį panašumą, kažkokius ten rėmus. That shadow only reflects only a morphological similarity, only some very bleak traits. Penktas postulatas. The fifth postulate. Nuo būties hierarchinio lygmens priklauso to lygmens vieningumas. From the hierarchical relationship of beings,
the unity of that being is dependent. Ką reiškia tas vieningumas? And what does that unity of being mean? Atskiri to būties lygmens elementai It means that the separate elements of that level of being, jie sujungti į vieną visumą. they are connected into a one unity. Bet kaip tos dalys, tie elementai sujungti į visumą? Labai darniai ar nelabai darniai? But how are those elements connected into one whole, into one unity? Ar atskira dalis, dalelė idealiai dirba visumos labą, ar jinai turi tam tikrų, sakykim, dėžinių savybių, dirba savo, ne visumai? Do those specific elements that are connected into the whole unity, does that element work and act as if to serve that body or that unity? Or does that element act as a cancer cell and serves only its own interest and to the cost of the whole? Ir kuo aukštesnis lygmuo, tuo tos dalelės jos labiau integruotos, suvienytos, jos tarsi monolitas, dirba kaip laikrodis idealiai. And the higher, organiškai. And the higher in hierarchy the being, the level of being is, the more unity, the more coordinated the whole is. Ir kuo tik tai lygmuo žemesnis, and the lower the being, the level of being is in the hierarchy. Tarp atskirų tikrovės vienetų, atskirų dalelių didesnė disharmonija. And the lower the level of being, the greater the disharmony between the separate elements of that level of being. Mūsų lygmenį ir yra kažkaip suvienyta visa tikrovė. And in our level of being, the whole of reality is somehow unified. Bet nėra labai harmonija, neveikia idealiai pirštai į save kiekvienos dalies. But this level of being is still, it is unified, but it is unified in a disharmonious way, and many of the elements are very egoistical. Ir kuo lygmuo žemesnis tikrovės, and the lower the level of reality, tuo didėja, pavadinkim tai, filosofinis daugis. And the plurality of philosophical opinion increases. Arba buitiškai pavadinkim susiskaldimas didėja. Or in other common terms, the discontent among elements rises. Partikuliarinis ribotumas atsiranda kiekvienos dalies. And separatism and particularism rises. Iš to atsiranda chaosas. And from this chaos is more present. Šitas mūsų tikrovės sluoksnis ir yra labiausiai pajungtas daugių ir susiskaldimai. And so this level of reality is that level of reality which suffers most from disharmony and from plurality and from misunderstanding. Nes jis mažiausiai tobulas iš visų tikrovės lygmenų. Because it is the least perfect of all the levels of being. Kaip sakant, žemiau jų pult nebėr kur. And so, as if to say that there is no way to go even more down from here. Šeštas postulatas. The sixth postulate. Aukščiausias būties lygmuo pats. The highest, the most highest level of being. Aukščiausia tikrovė. The highest reality. Kyla iš pirminės priežasties, raises from the first cause, kurios negalima niekaip apibrėžti. The highest level of reality comes from an original cause, which is impossible to define. Niekaip tiesiogiai apibūdinti. There's no way to directly define that cause. Kadangi jį pranoksta bet kokią suvokimo realybę. Because it's is beyond any reality of understanding. Ji ne tik begalinė aukščiau mūsų proto ir suvokimo, už to mes jos negalime apibūdinti. It is not only infinitely beyond our understanding and our reason and mind. Ji nepalyginti aukščiau virš paties buvimo. It is even higher than
infinitely higher than being itself. Mes suprantam, kas yra būtis. Egzistuoja žmogus, medis, akmuo, gyvūnas, taip, And we understand what being, dangaus kūnas. we understand what being is, that there exists a person, a tree, a heavenly body, Kiekviena vis buvimas kitoks, jis savaip egzistuoja. and everything has a different manner of being. Ta pirmoji priežastis, kaip egzistuoja, tai tiesiog neapibūdintina mums. But how the first cause, the original cause, exists is undefinable. Šita pirmoji priežastis nedaloma. And this original cause is indivisible, Nei šventas trejybės, nei dar ką nors. not into any kind of holy trinities or anything else. Jie apibūdinas terminas vienis. It is described by the concept whole, unity. Vienetas yra Dievo skaičius. And a unity is the number of God, the number one. Pirmoji priežastis ne tik, kad nedaloma, ji neturi apskritai jokių savybių. And not only is the original cause indivisible, it does not have any traits. Nes savybės mes, kas yra savybė? Tai yra tam tikras aspektas, ribotumas daikto kažkoks. And what is a trait or a characteristic? It is a defining and a defining aspect, characteristic, which at the same time closes us into that aspect. We are closed into it. We have it, and we are also defined by it. We have them as if we are fenced in by it. Tačiau pirmoji priežastis tiek tobula, tiek aukštai, But the original cause is so high and so perfect kad jos nei pavadinti, nei aprašyti, nei įsivaizduoti neįmanoma. that it cannot be imagined, cannot be defined. Sąlyginai, sakau, galima ją pavadinti vienis arba gėris. And we can hypothetically, relatively call it unity or goodness. Ne, paprastai mes vadiname taip jau būtiškai Dievu. But we commonly call that the original cause God. Jis yra bet kokio tobulumo ir bet kokio gėrio šaltinis, priežastis. And this original cause is the cause of any kind of perfectness and any kind of goodness. Ne tik priežastis visų gerų dalykų. It is not only the cause of all the good things. Į kiekvienos būtybės yra galutinis tikslas. It is also the goal of any kind of being. Kiekvienos protingos gyvos būtybės tikslas, tai yra sielos tikslas, And any soul's goal atrasti ir suformuoti ryšį su ta būtybė, su ta priežastim. is to find and establish a relationship with that original cause. Tai yra viso ko tikslas. This is the goal of goals. Radai ryšį, susiformavo tas ryšys su Dievu, tu vykdai savo tikslą. Tu turi viską, viskas tavo pasiekta. And so you find your relationship, you establish your relationship with that original cause, and then it means that you have everything. You can live according to that goal. Kaip sako psalmininkas, tavo artume džiaugsmo pilnatvė. As the psalmist says, that in your proximity I have happiness. Taigi visa egzistuojanti tikrovė kyla būtent iš tos pirmosios priežasties, iš Dievo, iš vienio, iš gėrio pavadinkime. And so all the existing reality stems from that original cause, from that goodness, from that unity, from God. 7 postulatas. And the seventh postulate? Kadangi šitas aukščiausias principas absoliučiai neturi jokių dalių, nesudėtinis, And because this highest principle has absolutely no parts, and it is not a built thing, jis tiek idealiai vieningas tarpusavį, kad net nelieka dalių. it is so ideally one that it has no parts in itself. Tai žmogus jį turi pažinti kitaip, negu kad mes pažįstam kitus kūnus, daiktus.
So it means that a human must understand it in a different way than we usually understand ordinary objects. Tokius paprastus buitinius žemiškus daiktus pažįstama iš atskirų dalių. And we understand the common objects of our perception from their parts. Iš kur atskirsim kokią ten šuns veislę? And from how can we define a dog, for example? Žiūrime aspektus, koks ūgis, We just see the aspects of that dog, what height it has, kokias ausis, kokia kailis, koks snukis. what kind of fur it has, tail or ears. Kuo mes augalą nuo augalo kaip atskiriam, kur tas ar anas, kur vyšnė, kur obelis. For example, how do we define what kind of plants we see, how we differentiate between them? Lapų forma, medžio pavidalas su vaisių pavidalas, spalva, dydis. We differentiate those plants according to the fruits, to their leaves, to their roots, and so on. Iš atskirų savybių mes pažįstam tikrovę. And so we define those things, we understand those things from separate things, from parts. Bet Dievas, pirminė priežastis, neturi tokių savybių. But God does not, the original cause does not have such parts. Nesusideda iš tokių atskirų dalykų. Čia ne kriaušė, ne gyvūnas, ne mineralas. That original cause is not an ordinary object, and we cannot therefore understand it from its parts. Todėl Dievo arba vienio pažinimas skiriasi nuo visų kitų žinojimo rūšių. Jis specifinis. And so the understanding of God or of the original cause is specific. It is not the usual type of understanding of ordinary objects. Bet Dievas nėra objektas. Because God is not a object. Kas yra objektas? What is an object? Atskiras, apibrėžtas, ribotas dalykas yra objektas. It is a separate, defined thing. Dievas neapibrėžtas, neribotas. But God is not defined. Kaip sakant, filosofiškai pasakym, neturintis predikatų. And to philosophically say that God does not have any predicates. Kad pažint Dievą arba vieni žmogaus protas turi pilnai sueiti į kontaktą su juo. To understand God, a person must find or establish a contact with the original cause. Paprastai tai religijos tai vadina kontempliacija gilia. For example, usually the religions name this thing deep contemplation. Kada siela tiesiog priima tuos iš aukštesnio pasaulio einančius dieviškus impulsus, jinai panašėja į tą dievišką šviesą, supanašėja. And the soul opens up itself to the impulses that come from that original cause, that come from God, and taken up this type of things, it starts to become similar to the original cause. Ji pradeda save suvokti virš laiko, siela pradeda save suvokti kaip ne laike, ne erdvėje egzistuojančią. The soul begins to understand itself as not existing in space and time. Kaip to aukštesnio pasaulio atspindį, veidrodį. It begins to understand itself as the image, as the copy of the higher world. Kaip mes esame kalbėję, kad judaizme egzistavo dvi kryptis. And as we have already talked, that in Judaism there existed two movements, two directions. Primityvus, legendinis, buitinis, toks maginis judaizmas. There existed one primitive, common, magical, folk magical, kurį atstovavo fariziejų sekta, which was established by the sect of the Pharisees. Kurios mokytojai buvo paprastai tai ne šventikai, ne iš Levio giminės, tai savo moksliai kažkokie. And those teachers, usually the teachers of that movement were not so very prepared educated to teach those things. Ir buvo aukštesnis tas dvasinį supratimą turintis judaizmas, kurį atstovavo būtent Araono šeima.
But then there was a higher spiritual understanding, a higher spiritual movement, which was defined by the tribe of Aaron. Kunigų luomas, arba pavadinkim taip sadukėjai. By the priests, or we can call by the Sadduceans. Egzistavo tas primityvus aramėjiškas judaizmas. And then there existed this primitive Aramaic Judaism, kuris į save siurbė įvairiausius šamaniškus, primityvius, maginius, įvairių aplinkinių semitinių tautelių prietarus. Which inherited very primitive shamanistic idolatrous things from other neighboring Semitic countries, nations. Ir egzistavo intelektualinis judaizmas, filosofinis. But there existed an intellectual and a philosophical Judaism. Kitaip tariant, pavadinkim Aleksandrijos judaistinė mokykla. Or we can call it the Alexandrian school of Judaism. Jos toks žymiausias atstovas, korifėjus, kaip mes sakom, Filonas Žydas arba Filonas Aleksandrietis. And its highest teacher, highest leader of that school was Philo the Jew, or Philo of Alexandria. Aleksandrijos mokykla būtent išvertė šventąjį raštą į graikų kalbą, tuo metu pasaulinę intelektualinę kalbą. And the Alexandrian school translated the Holy Scriptures into the Greek language, into the world language of the language of the intellectual world of that time. 70 vertėjų vertė, už tai vadinasi Septuagintas, 70 vertimas. And it was translated by 70 translators, therefore it's called the Septuagint. Ir ta visa filosofinė sistema kaip įdomiai vystėsi. And this philosophical system experienced an interesting evolution. Tas jau tikrasis Filono mokyklos jau atstovas, the true representative of the Philonian school buvo Aleksandrijos išminčius Amonijus Sakas. Was the wise man of Alexandria, Ammonius Sac. Gimė krikščionių šeimoje, išauklėtas krikščioniškai. He was born in the Christian family and he was brought up in a Christian manner. Bet kadangi turėjo labai aštrų protą, but because he had a very sharp mind, ilgai krikščionybė neužsilaikė, gal iki 20 metų. He did not stay very long in the Christian faith and until 20 years. Ir užsiėmė studijuoti Filono Aleksandriečio veikalus ir mokymus. Tuo metu jam prieinama buvo daugiau, dabar išlikę mažiau yra. And he started to study the texts of Philo of Alexandria, and at those times there were more texts that were present to him, and to us less of the text remain. Nors tuo metu buvo laikomas Aleksandrija vienu išmintingiausių žmonių, and even though he was held as one of the wisest men in Alexandria at those times, dirba paprastų krovėjų uoste Aleksandrijos. But he was only loaded. Krovikų. He was a loader. He loaded ships in Alexandria. Deja, jo nieko, ką jis mokė, parašė, neišliko. Deja, istorija toks dalykas daug kas sunaikina. And unfortunately, nothing that he taught remained. Bet jo mokyklą, jo mokymą mes galim pažinti iš jo mokinio žymaus, iš dviejų žymių mokinių. But we can understand his teaching, his school from the two very famous students of his. Vienas mokinys taip ir liko, jis buvo krikščionė, taip ir liko krikščionė, nesiryžo iš krikščionybės išeiti. And one of his students was a Christian and remained a Christian. He did not build up the courage to leave Christianity. Kadangi jis krikščionių hierarchijai buvo labai aukštas asmuo, vyskupas Aleksandrijos. Because he was a very high figure in the Christian faith, he was the priest of Alexandria. Ir šiandien jis yra bažnyčios mokytojas tiek stačiatikių, tiek katalikų bažnyčiai. Ir šventuoju pripažintas.
And today he is called the teacher of the church as in the Catholic and as in the Orthodox faith. Tai bažnyčios mokytojas Origenas Adamantas. And it is the teacher of the church, Origen the Adamant. Bet buvo dar svarbesnis mokinys. But then there was an even more important student. Jisai žinomas vardu Plotinas. He is known as Plotinus. Ir jo mokymas klasikiniai filosofijai, viena iš žymiausių klasikinės filosofijos net šakų. And his teaching is one of the classical branches of philosophy. Jis vadina neoplatonizmas. And it is called Neoplatonism. Tai yra gana labai įdomi sistema. And it is a very interesting system. Tai, kaip sakau, Izraelis, žydai turi tą raktą į Biblijos supratimą. And so as I have already said, that Israel, the Jews, have the key to understanding the Bible. Kalba, kad tik tai žydam patikėjo to supratimą, pačiu Biblijai kalba, taip? And it is said that in the Bible that it is the key to understanding the Bible is trusted to the Jews. Bet tačiau toje pačioje Biblijoje skaitam, kad tai labiausiai Dievui besipriešinanti tauta ir labiausiai nutolusi iš visų pasaulio tautų nuo Dievo. But we read at the same time that this nation is the nation that is the farthest away. Akla, kurčia, kitas sprendė. And blind, deaf, and stiff-necked. Kovojantys su Dievu. Fighting with God. Tai kaip čia dabar žydai turi tą šviesą ir jie kovoja su Dievu. Jeigu jie kitas sprendžia, akli, tai neturi šviesos. Teisingai? And how is it the case that they have the key to understanding the Bible, they have the light, but at the same time they're fighting with God. Ir čia mes prieinam prie įdomesnės, kasgi tas žydas pagalnių. But we have here approached the more interesting question, what is that Jew? Ir Biblija sako, ne kiekvienas, kuris gimė žydų. And the Bible clearly states that not everybody that is born a Jew. Ir ne kiekvienas, kuris buvo apipjaustytas, yra žydas. And not everyone that was circumcised was a Jew. Abraomas, hebrajas, žydas, ar ne? And Abraham, a Hebrew, a Jew. Ir vienas sūnus žydas, kitas ne. But one son is a Jew and another one is not. Izmaelis arabas. Ismail was Izaokas žydas. Isaac was a Jew and Ismail was an Arab. Aišku, čia ortodoksai pradės muštis į krūtinę, sakės, bet tai gimė ne žydas motinos, motina visako pagrindas. But the Orthodox Jews will then claim that Ismail was not born from the Jewish mother and the mother is the base for Jewishness. Izaoko motina Sara žydė, o Izmaelio Hagara nežydė. Then the mother of Isaac was a Jewess and the mother of Ismail was not. Ta, mes parodykim kitą atvejį, paimkim Izaoką ir Rachelę. Ir Izakas ir Rochla, tai buvo abu žydai. Ir motina ir tėvas. And then let's take another example of Isaac and Rachel. Gimsta iš jų dvynukai. And they both were Jews and they birthed twins. Iš dvynukas Ezavas Edomitas, o dvynukas Jokūbas žydas. And Esav was an Edomite, but Jacob was a Jew. Tie patys tėvai, ta pati motina, tas pats tėvas, tas pats apipjaustymas. And the very same circumcision, the very same, the parents were the very same nationality, but the children are of a different nationality. Ai, bet su ta žydės motinos gimimu, tai čia yra iš vis komedija. But it is just a comedy when it just talks about being birthed, being born from a Jewish mother. Pasižiūrėkime į patriarchus visus. Let's look at all the patriarchs. Juozapas ir Juozapo vietą du jo sūnus užima. Efraimas ir Manasas tampa giminių vadais. Tas yra 13 giminių su Levi. And so Joseph, his kingdom is inherited by
Ephraim and Manasseh. Nu gerai, Josefas Juozapas žydas, nu. And Joseph is a Jew. O kas jų mamelė buvo? But who was the mother? Vyriausio Egipto žynio Patifaro duktė. It was the daughter of the highest priest of the ancient Egypt, Potiphar. Tokia tikrai jūra nedarys. Ne? And such a woman would not do a Jew. Tėvas iš darbo išlėktų iš vyriausio žynio. The father, the highest priest, would instantly lose his job for such a thing. Ne iš žydės iš egiptietės gimė. And so the sons of Joseph were not born from a Jewish mother, but from an Egyptian. Prašau, giminių vadai. But they are nevertheless the leaders of the tribe. Taigi dabar įdomus dalykas. Taigi pasirodo Izraelis padalintas. Ne kiekvienas žydas gimęs iš žydų šeimos ir apipjaustos yra žydas. And so we see that the Israel is divided because not every Jew that is born from a Jewish family or circumcised is a Jew. Fantastika, Biblija, kokia įdomi knyga. And so this is fantastic because the Bible is a very interesting book. Kuris sako, toli gražu žydai nėra žydai. That says that the Jews are not the Jews. Tai dabar kurigi ta šaka, kasgi tie tikrieji žydai, kiek jų yra, kur jie yra? But what is the real branch? What are the real Jews and how many are there? Beje, kaip Biblija jūs vadina, kas atsimena? And how does the Bible? Does anybody remember how the Bible calls them? Likutis, taip, likutis. The remainder. Dauguma tamsoj ir tapusi tauta, kuri didžiausia Dievo priešas, nėra pasaulio didesnio Dievo priešo tautos kaip žydai. And so the majority that remains, the majority of that portion is in darkness, does not understand God and fights with God. Bet jame būdavo likutis. But in it there was always a remnant, a remainder. Tai yra nedidelė žydų dalis, kuri buvo tie tikrieji, tie dvasiniai žydai. A minority of the Jews that were the true Jews, that were the spiritual Jews. Tai va, mes ir kalbam būtent, tai sadukėjai, tai elenistiniai žydai, tai Aleksandrijos mokykla, būtent ten mes matom tuos tikruosius žydus, kurie turėjo raktelį į Bibliją. And so in the teaching of Sadduceans, in the Hellenistic Jews, in the Jews of the Alexandrian school, we see those Jews that have the key to understanding the Bible. Tai labai įdomi, būtent iš ten ta visa išmintis ir pasisemama. And so exactly from there the whole of wisdom is taken. Kai mes kalbėjom, kad Dievuje visi elementai yra taip suvienyti. And so we talk that in God all of the elements are so unified. Tu, kad negali jame kažkokią jo dalelę tapti atskirą sielą padaryti, kad bus atskira siela. It cannot be the case that in God there can be made so that some separate element could be made separate from God. Taigi pats savyje jis negali sukurti sielų. And so God in himself cannot create any kind of soul. Biblija labai gražiai alegoriškai kalba, jis yra ugnis, kuri viską ryjanti ugnis. And therefore the Bible talks that God is an all-devouring fire. Nothing can stay near it. Jokia kita individuali sąmonė negali Dieve egzistuoti, tik tai Dievas. And no other individual consciousness can exist in God. Only God. Ir čia atsiranda labai įdomus dalykas. But here a very interesting thing pops up. Žydai tą vadina cimcum. The Jews call the cimcum. Aleksandrijos mokyklai tai vadinasi kenozė. In the Alexandrian school it was called the kenosis. Savęs apribojimas, suspaudimas. It is a form of self-restriction, self-contraction. Kai egzistuoja begalybė Dievo šviesa ir nieko kito, when there exists an infinity and only God's light, ir štai nuo mažyčio taškelio į visas pusės ta šviesa pradeda susitraukti. Visas pusės pasitraukia. And so from in that infinite space of God's life, there appears a dot, a minor dot,
from which the God's life retracts. Kuriama tarsi erdvė atsiras kažkam kitam. Dievas pasitraukia, susispaudžia. And as if space is made for something to exist, because God contracts himself from that space. Ir milžiniška, didžiulė, apvali, graži tuštuma atsirado tuščia. Iš visų pusių Dievo šviesa, kaip vandenynas, ir milžiniška tokia pusilė erdvė atsirado tuštuma. And so among the infinite light of God there appears a perfect circle, a perfect vacuum, a perfect space, circle, spherical space. Na, aš paskaitysiu maždaug kaip tą apibūdina kabalistai viduramžių. And I will read, for example, how that is described by the Kabbalists of the Middle Ages. Pavyzdžiui, Ari 16 amžiuje kabalistas, kaip rašo savo knygų Gyvybės medis. And so how Ari writes in his book Tree of Life in the 16th century. Žinok, prieš kūrimo pradžią buvo tik aukščiausia, viską savim užpildanti šviesa. Know that before the beginning of creation there was the highest, everything filling light. Ir nebuvo laisvos neužpildytos erdvės. And there was no free and unfilled space. Vien begalinė lygi šviesa, viską savim užliejusi. Only infinite, equal light that filled everything. Ir kai nusprendė jisai, reiškia Dievas, sukurti pasaulius ir kūrinius juose gyvenančius. And when God decided to create the world and the creatures in it, taip norėdamas atskleisti tobulybę savo. In this way trying to reveal his perfectness. Tai ir buvo priežastis sukurti pasaulius. It was the cause of creating the world. Apribojo į save taške centriniam savo. And contracted he himself in the center, dot in the center. Ir susitraukė šviesa ir nutolo į visas pusės. And so the light contracted and went to the different directions. Palikdama laisvą, nieko neužpildytą erdvę. Leaving a free vacuum. Ir tolygiai šviesa buvo suspausta apie centrinį tašką. And so continually the light was pushed around the central dot. Taip kad vieta tuščia formą apskritimą gavo. So that space received a type of a circular figure. Tokiu būdu susitraukė šviesa. And in such a fashion, in such a way, the light contracted itself. Ir štai šitaip susispaudus. And in such a way itself contracted. Užpildyto šviesa centre. And in that center of that light, susidarė apvali tuštuma. There established itself a vacuum. Ir tik tada atsirado vieta, kur gali kūriniai ir dariniai egzistuoti. Only then there appeared a space, a place where creations could exist. Ir štai nusitęsė nuo begalinės šviesos spindulys tiesus. And there there was a line of light, an infinite line of light. Aleksandrijos mokykla apibūdina tarsi į tuščią erdvę, tarsi žaibas čiaukšt. Kaftas spindulys vadinamas. And the Alexandrian school defines this the same thing as if a lightning hit in that space, empty space. Iš viršaus žemyn nusileido į tą tuščią erdvę. And from higher up to down, that spark of light went. Nusitęsė spindulį leisdamasi begalinę šviesą žemyn. And that beam of light went down infinitely. Ir toje erdvėj tuščioj sukūrė pasaulius absoliučiai visus. And in that empty space, in that vacuum, created absolutely all the world. Pirmiau šitos pasaulis buvo begalinis.
And before these worlds was the infinite. Jis buvo tobulame savo tokiam nuostabiam. And he was in his very perfectness. Kad net kūriniai neturi jėgų suvokti jo tobulybės. That's not even creations can understand that the perfectness of that infinite one. Juk negali sukurtasis protas jo pasiekti. And that created mind cannot reach it. Jam nėra nei vietos, nei ribų, nei laiko. For him there is no place, there is no time. Spindulį nusileido šviesa. And through a beam the light went down. Į pasaulius esančius juodoje tuščioje erdvėje. And that beam went down to the worlds that were present in those empty spaces. Ir kiekvieno pasaulio ratas ir artimi šviesai yra svarbus. And every circle of the world is very important and close to the light. Centrinėme taške randa materija mūsų. And in the center dot we can find our own matter. Ji taip nutolusi nuo begalinio toliau už visus kitus pasaulius. And it is so far from the infinite world, it is the farthest of all the worlds. Todėl materialus ir galutinai žemas mūsų pasaulis. And so therefore our world is material and infinitely low. Juk apskritimo viduje jis yra, vidury jis yra. And it is in the dot, in the center of the circle. Pačiame centre žiojančios tuštumos. In the very center of the vacuum. Gal pabandysiu šiek tiek dar apibūdinti, kaip tas vyksta. Taigi, Dievas pasitraukia iš savęs į visas pusės, lieka tarsi tuščia erdvė. And so I will try to redescribe what is happening. And God is contracting himself from all the sides from one place. Bet nėra tokio pasitraukimo absoliučiai 100%. But there's not such an absolute contraction. Yeah. Čia tas pats tarsi iš kvepalų indo buteliuko išpilsim gerai kvepalus visus, vis tiek tas kvapas dar yra, jaučiasi. And we can, for example, imagine that there is a perfume bottle, and if we would completely empty it, the smell of the perfume would still remain. Prieš kurdamas pasaulius Dievas turėjo planą, sumanymą, kaip tas viskas atrodys. And before creating the worlds, God had in mind how everything will look. Vaizdą savo sąmonėje. Had a image in his consciousness. Pas tobulą Dievą tobulas ir vaizdas. And in the perfect God there was the perfect image. Ir tos idėjos, pavadinkim, tie archetipai viso to pasaulio, tie idealūs tokie nejudantis, mintiniai paprasčiausiai, jie liko, Dievas pastrauko šviesą, o šitie atliko tarsi tas kvepalų kvapas. And these ideas, these archetypes, these perfect images that were present in the mind of God, when God contracted himself, these ideals, these archetypes remained here as that perfume in the wall. Taigi tas visas tuščias rutulys, tas užpildytas šitais Dievo proto tais mintimis vaizdais apie pasaulį, kai jis turėjo. And so this empty space, this void is filled. It remained those archetypes, those ideals of God that were present in God's mind remained. Iš Dievo išėjęs tas likęs pasaulis ištekėjęs, emanacija, pavadinkim. And that world that emanated from God. Jis betarpiškai jungiasi su Dievu ir betarpiškai Dievą atspindi. It directly has a direct relationship with God and directly mirrors God's reality. Biblija šitą lygmenį, šitą sluoksnį, šitą sąmonės lygį atsiradusi tame tuščiame rutuly. And the Bible names this level of consciousness, this reality. Vadina chochma hebrajiškai. Calls it chochma. Vadina Sofija graikiškai. Calls it Sophia in Greek. Išmintis mūsų kalboje. Meaning wisdom in our language. Štai sako, išmintis tas pirmasis iš visų kūrinių pasaulyje. Atsimenate patarlių 8 skyriuje. And as we remember in Proverbs 8. Pirma eilutė sako, argi išmintis arba chochma arba Sofija nešaukia ir supratimas nekelia savo balso. And Proverbs 8,
Proverbs 8, the first verse is, does not wisdom cry out and understanding lift up her voice? Ir čia toliau tos išminties, tos Sofija, tas Chochmos kalba visas skyrius. And so further, there is this talk of Sophia, of that Chochma. Viską, ką apie save sako, dabar neskaitykim, tik tai nuo 22 eilutės iki 31 paskaitykim tą gabaliuką, ką jis sako apie save. Čia labai įdomus momentas. And let's read what that wisdom says about itself, that wisdom which is the first emanated world into the void from God. Viešpats turėjo mane savo kelio pradžioje prieš visus savo darbus. Pirmas kūrinys bus. Nuo amžių aš įtvirtinta, nuo pradžios, prieš pasaulio sutverimą. Aš buvau pagimdyta, kai dar netryško vandens šaltiniai, nebuvo gelmių. Pirma kalnų ir kalvų iškilimo, aš buvau pagimdyta, kai jis dar nebuvo padaręs žemės, jos laukų ir pirmųjų žemės dulkių. Matot, pirmas kūrinys. Šitą tą Chochmatas pasaulis. Kai jis parašė dangus, aš ten buvau. Kai jis nubrėžė ribą, virš gelmių tvirtino debesį viršuje, sustiprino gelmių šaltinius, davė jūrai nurodymą, kad vandenys neperžengtų jų įsakymų ir dėjo žemės pamatus. Aš buvau šalia jo, kaip įgūdęs menininkas, gerėjusi kasdieną ir džiūgavo jo akivaizdui. Džiaugiausi apgyvendintam pasauliu, grožėjusi žmonių vaikais. And the Lord possessed me at the beginning of His way, before His works of old, meaning that that wisdom was the first of all creations, before all creations. And the 23rd verse, from the 23rd verse, I have been established from everlasting, from the beginning, before there was an earth, when there were no depths, I was brought forth, when there were no fountains abounding with water, before the mountains were settled, before the hills, I was brought forth, while as yet He had not made the earth or the fields or the primal dust of the world. When He prepared the heavens, I was there, when He drew a circle on the face of the deep, when He established the clouds above, when He strengthened the fountains of the deep, when He assigned to the sea its limit, so that the waters would not transgress His command, when He marked out the foundations of the earth, thereon I was beside Him as a master craftsman, and I was daily His delight, rejoicing always before Him, rejoicing in His inhabited world, and my delight was with the sons of men. Taigi, Dievas susitraukia, daro kenozę, tarsi kempinę suspaudė ir iš jos ten vanduo išeina. And God self-contracted Himself, and as if a sponge, if you press the sponge, if you push on the sponge, water runs out of it. Ir atsiranda Chochmatas lygmuotas, tobulas archetipų pasaulis. And then that Chochma, that ideal world of archetypes. Bet matysim paskui iš Biblijos, jis sugeba ir išsikūnyti, kaip Jahvė ateina ir kūne, tas pasaulis, ta sąmonė. And that world, that consciousness of Chochma can even manifest itself in a body as Jehovah, for example. Kadangi tai betarpiškai kilęs iš Dievo, jis Dievą atspindi, jis viskas daro kaip Dievą. Nors ne dieviš, ne taip tobulai, bet jis viską tą patį kartuoja kaip Dievas. And because it has a direct relationship with God, it directly, the wisdom directly represents God, but it is still mirrors God, but it is still not fully God. Todėl visas tas lygmuo, Chochma pripildęs tą visą rutulį, jis irgi daro kenozę, susitraukia. And so that Chochma, that level of reality, also self-contracts, also does the kenosis. Pasitraukia visa šalis artin Dievo. It moves itself, self-contracts and moves itself to all sides closer to God. Kaip galima arčiau prie Dievo prisišlieti. Trying to come to God as close as possible. Ir palieka vidury to rutulio tuščią erdvę, bet jau ta erdvė mažesnė jau negu buvo pradžioje, nes dalį užima ir Chochma. And leaves a circle behind by self-contracting, but that circle is less in area because Chochma is taken. Iš jos emanuoja, išteka kita substancija. And from it emanates and flows out another substance. Biblija ją vadina Dievo dvasia arba šventoji dvasia. The Bible calls it the Spirit of God or the Holy Spirit. Ezoterikai vadina tą anima mundi pasaulinę sielą. And the esoterics call it the anima mundi or the world soul. Kas yra ta dvasia, ta šventoji dvasia?
And what is that spirit? What is that Holy Spirit? Tai yra bendra siela, viena vienintelė siela, bendra, paskui jinai skils. It is a one soul, it is a one common soul. And later it will then divide and separate. Savo ruoštų ta dvasia, ta šventas, irgi daro tą patį, ką darė Dievas ir daro tą patį, kopijuodama, ką daro Chochma, tas protingas sluoksnis. And that world soul does the same things that were done by God and by that Chochma. Irgi susispaudžia, apriboja save. It yet again self-contracts and it pushes itself. Ir jau iš jos išeina taip vadinamas mūsų pasaulis. And from it the world, our material world comes to be. Žinai, čia kaip arbatos pakelis, po trečio mirkimo jau mažai ką iš jos gausi, nieko gero. And as you can imagine, it is as if a tea bag used several times, and after 3 times you will barely make any proper tea out of it. Todėl kuo toliau nuo Dievo, kuo emanacijos laipsnių būties lygmenų daugėja, tuo mažiau gėrio juose, mažiau tobulumo. And the higher the degree of emanations, the more emanations that took place, the less goodness is left in those levels of reality. Žinot, iš kur atsirado žodis degradacija? And do you know from where the word degradation came? Būtent iš neoplatonizmo filosofijos. It came from the philosophy of the Neoplatonists. Latiniškai de, iš. Meaning, from Latin de, meaning from. Gradus, laiptelis, žingsnis. Gradus, meaning steps. Dar vienas žingsnis, dar patruputį, bet atsirado žodis degraduoti. Emanacija vis labiau ir labiau išteka vis labiau degraduoja tie būties lygmenys. Meaning this degradation as if a progress down and a series of emanations of going down. Mūsųgi šitas pasaulis materialus. And this material world of ours. Jis irgi atspindėti nori aukštesnį pasaulį, tą animą mundi arba šventą dvasią. It also wants to mirror the anima mundi, the world soul, the holy soul. Irgi iš savęs norėtų emanuoti pasaulį kitą. It would also want to emanate a world out of itself. Nebėra kur. Mes pačiam to rutulio centre nebėra erdvės. But there's no place where it is possible to do such a thing because we are in the center of that circle. Todėl emanuodamas priverstas virti savo sultyse. And so in emanating you are forced to stay in the very same level. Gimdos iš save panašius į kiekvieną gyvą būtybę, taip? And you are birthing creations that are similar to you. Bet paskui turi pats pasitraukti, kad užleistiems vietą, tie savo ruoštų pasitraukti, nes šitam nebėra kur toliau įstumti, viskas šitam vienam taške vyksta su pasaulio. And then you will try to separate yourself from the things that you have birthed, that you gave birth to, but there is not enough space to do such. Taigi, kuo toliau nuo Dievo, čia panašiai kaip šaltinis. Trykšta jisai vanduo geras, švarus gali gerti, bet jeigu jis jau patekės pusę kilometro, nelabai tu gersi, jisai užsiteršia. And it is a case as if with a little source of water, a stream of water that is at its origins very clear and good, but as it goes along, as it progresses, and after several miles, it is no longer clean, it's more dirty than clean. Tai va, kas yra triado. Nei pagonis, nei krikščionis to nesuprato, už tai dievų triadas ir trejybė susikūrė. And therefore, this is the triads of the pagans and of the Christians. They did not understand the origins, the nature of the triads, and they therefore created themselves trinities. Bet jų ezoterikai, tie išminčiai, jie žinojo puikiai, kas tai yra. Čia trys. But their esoterics, their wise men knew what those triads really mean. Kad iš Dievo išteka išmintis. Bet jau ne Dievas, tai tik tai labai panašu į Dievą, gerai atspindi Dievą, bet jau ne Dievas. They knew that wisdom flows from God and mirrors God, but is not exactly God. Iš išminties išteka bendra dvasia visų protingų būtybių.
And the common soul, the world soul, flows from that wisdom. Ją vadina šventa dvasia, Biblija arba Dievo dvasia. Dvasia iš Dievo. It's called God's Spirit or the Holy Spirit. Krikščionys irgi nesupranta, čia buvo šventa dvasia, trečias Dievo asmuo. And the Christians also did not bother trying to understand what is meant, and they just called it the third person of God. Čia ne Dievo asmuo, čia kūrinys, bet iš Dievo išėjęs jau, bet aišku tobulesnis, nepalyginti už mūsų pasaulį. It is not the person of God, but it is a creation of God. Na ir ketvirtas pasaulis, šita ašarų pakalnė, žemė, šita visata, šitos visatos. And so this fourth world, this material universe. Tai va, mes ypatingai tos dvasios, mūsų siela irgi yra to Dievo dalelė. And those spirits are important to us. We are ourselves a part of God. Beje, mes turim dvi sielas. And by the way, we have two souls. Viena siela tai yra, pavadinkim tą tokią, kuri susiformuoja, atsiranda gamtoje, evoliucijos būdų, iš mineralų, iš augmenijos, iš gyvūnijos. We have one soul that is formed, that originates from nature, from biology, from minerals, from various material. Pavadinkim taip, žemės materijos tamsoje atsiranda, susiformuoja šitą sielą. We can say that this soul forms itself in that earth, in very earthly conditions, in that matter, in that darkness. Dažnai pradeda ten krikščionys ir žydai purkštot, iš ko čia tokia siela gyvuliška mes čia turim. And often it's the case that the Christians and the Jews think, from where do we have such an animal soul? 139 psalme. But we can read Psalms 139. 15 eilutė Dovydas kalba. Psalms 139 and the 15th verse. Nė vienas kaulas nebuvo paslėptas nuo tavęs, kai slaptoje buvau padarytas, kai buvau tveriamas žemės gelmėse. My frame was not hidden from you when I was made in secret and skillfully wrought in the lowest parts of the earth. Dalis Dovydo formuojasi materijai. And so a part of David is formed in the lower parts of the earth. Kitagi dalis yra tai Dievo dalelė, Dievo paveikslas ir panašumas mumise, tai iš Dievo tiesiai. And the other part of our soul is that image, that mirroring of God. Taigi kaip tik tai tų dviejų sielų kova ir yra žmogaus tobulėjimo arba degradacijos variklis. And so that fight between those two souls, between those two elements, is the condition of one's improvement or degradation. Už taip žmogui yra ta žemesnioji siela, kuri siela yra troškimai, norai. And so there is in a person a soul, meaning those desires and those wishes. Žemiška siela nori labai paprastų dalykų, poilsis, maistas, malonumai. And the earthly soul wants very simple things. It wants rest, wants sleep, wants food, wants hedonistic pleasures. Visko to paties, ko nori paršiukas, ko nori teliukas ir ko nori veršiukas. These souls, this earthly soul wants the very same things that are desired by other animals, by dogs, by pigs, by 14 ten pagrindinių tų troškimų, kurie būdingi visiems žinduoliam. Those bundles of desires that are common to those very low animals. Bet yra siela aukštesnioji, kuri būtent nori to aukštesnio. But there is a soul which desires the higher things. Pirmiausia, tai nori įprasminti visą tai. First, it wants to make all this meaningful. Desires to make it meaningful. Noras turėti prasmę. A desire to have meaning. Noras suprasti, kaip viskas yra iš tikrųjų surėdyta. A desire to understand. Ir noras gauti tą aukštesnę dievišką šviesą, priartėti prie dieviško pasaulio, prie aukštesnio. And the desire to come close
to God to understand that light of the higher world of God's reality. Tam žemesnė siela kaip tik tai šitą pasaulį bus integruot nori. And that lower soul wants to integrate us into this lower world. Bet ta kita sielos dalis, kuri ne šitam laike, ne šitoje erdvėje gyvena, tarsi anapus laiko, erdvės ir materijos yra mumyse. Nepavaldi šitam laikui ir šitai erdvėje. But that spiritual element in us, that is present in us, it desires other things, and it is governed by other laws that are present. It is governed, it is present in beyond time and space. Iš jos eina kiti impulsai, visiškai kitokie impulsai. It finds its subsistence from very different impulses. Įtrokšta aukštesnio gėrio. It desires for greater good. Įtrokšta patenkinti save, ne save tiesiog, bet kažką duodama kitiem. It desires to fulfill itself not by egoistical means, but by helping others. Aišku, šitas mūsų pasaulis, fizinis pasaulis, irgi savo turi sluoksnius, savo hierarchinius lygmenis. And of course, this physical world, this physical reality also has its levels, its sequences, order. Ir kuo mūsų sąmonė irgi, kuo toliau nuo Dievo, nuo aukštesnio pasaulio, tuo daugiau tų sluoksnių dangalų dengia anapusinį pasaulį. And therefore, the farther away we are from God, the more there are levels and that hide God from us. Taip, kad ta dauguma žmonių asmenybė tai primena dar iš kiaušinio neišsiritusi viščiuką. And it is the case that many people sometimes remind us of chickens that just hatched from an egg. Egzistuoja, tarsi jau yra jisai, bet dar lūkštas dengia, jis nemato to pasaulio, tarsi nėra. Jis gyvena savo ten siauram, primityviam pasaulėlį, kaip ir daugelis žmonių. Or sometimes when the chicken is still in an egg, it has a form of existence already, but that outer layer of that egg is still makes it safe from the outer world, and it lives in its own world. Tai jeigu pas viščiuką tik vienas lūkštas reikia prasikalti, tada pamatys pasaulį, kuris tikrai pasaulį. But when that chicken only needs to break one layer open to see the outer world. Tai žmogaus siela turi labai daug tų dangalų, kurios viena pramušus, kitas lieka trečias, ketvirtas ir taip toliau. But the human soul has a lot of layers that it needs to break through to get closer to the higher spiritual realities. Filonas už tai šitą žemiškai pasaulį vadino sterezis. And therefore Philo of Alexandria called this world sterezis. Jis sterilus nuo dieviškos šviesos. Yra ko tik nori, viskas, bet dieviškos šviesos jame nėra. Meaning that this level of reality is very sterile from the light of God. It has very, very low amounts of God's light. Yra tokių puskvilių religijų, kurios šitos žemiškus praeinančius dalykus bando taip įprasminti, kaip čia Dievui kažkokia tarnystė yra. And there are very, as often the case, that there are low primitive religions that try to give meaning to these very earthly and temporary things as if they are needed to God. Ritualizuoja savo gyvenimą, buitį, fiziologiją ir sutvarko pagal religiją. They try to ritualize their own life, their own physiology. Kaip tik tai daroma žmogui meškos paslauga, nes kaip tik žmogui reikia išeiti iš šito supratimo, į aukštesnį. But this only makes it worse because when you ritualize these material things, you close up that person into those layers from which he actually has to break through. Tai va, ir kad tą pilnatvę siela pasiektų. And so that the soul would be completely fulfilled.
Jei pirmiausia reikalingas atrasti atitinkamą tam tikrą jėgą, tam tikrą energiją, kurią jie riš su kitom sielom. It first, to start breaking through, the soul needs to find establish a certain relationship among other souls. Turėdama savo individualumą, atskirumą, jie taip pat turės ir jausis vienos bendros sielos, kurią mes pavadinkim žmoniją, dalim. And in this case, it would have its individuality, it would have its separate being, but it would be then yet integrated into a unity that we can call humanity. Tada tik tai galima save susieti su to tarpininku, su ta išmintim, su chokma. Only then. Jahve pavadinkim. Only then you can associate yourself with other realities, with, for example, Jehovah or Chokhmah. Ir tada tik tai su Dievu. And only then with God. Visa kita tas modelis jisai nelabai veiks. All other things, all other technologies would not fit. Žiūriu jau po 3, tai gerai, gal tada mes šiandien tiek, tada pratęsim kitą kartą, dabar galim klausimais.